Sveiki visi, mano vardas Paulius ir su jumis socialinių tinklų tarnybos paruoštos socialinių tinklų žinios. Pačios patikimiausios žinios internete. Na, žinoma, po... Ir šiandien aptarsime, kokios naujienos per pastarąsias kelias gegužės savaitės labiausiai krėtė socialinių tinklų padangę. Tad nieko nelaukia, šokame internetus. Nu taip, tai mes tikrai negalime sakyti, nuskambu kaip visiškas tėtis. Šokame internetus. Eik namo, tėvai. Pirmoji mūsų istorija 2018 metų baltos mėlynos suknelės analogas. Prieš kelias dienas Twitter'e ir Reddit'e labai sparčiai plito vienas garso įrašas, kuriame teksto skaitimo programa tarė vieną neaiškų žodį, kuris perskelė visus internautus į dvi stovyklas. Laurel. Laurel. Vieni tvirtina girdintis žodį Laurel. Why are we still here? Just to suffer. Kiti Jenny. Pasitelkę aukščiausios klasės audio parametrizavimo aplikacijomis, mūsų garso inžinieriai išaiškino, kuri nesutarimų pusė visgi yra teisi. O štai čia išanalizuoto įrašo rezultatai. Koks skirtumas? Vyručiai, puikiai padirbėta. Žymus Holivudo aktorius Jonah Hill gegužės 6 dieną Niujorke buvo pastebėtas vilkintis simbolinius 92 metų olimpinių žaidynių Lithuania tie-dye skull man marškinėlius. Ir kaip bebūtų keista, nei vienas iš didžiųjų lietuviškų naujienų portalų dėl to nepametė galvos. Ne, bet realiai čia va tokio lygio naujienos pas mus. Sakyčiau, lietoka savaitė. Už šią naujieną dėkojame mūsų labai mėgstamai tinklaraštininkei Mahilai. Pastarąją savaitę labai daug meilės socialiniuose tinkluose susilaukė videoklipas, kuriame aktorius Jonas Travolta Kanų filmo festivalyje koncerto metu ant scenos demonstravo savo tėčio judesiukus ir šoku jis tikrai ne pagal kažkokį pop folkloro šlamštą. Kaip šita nesąmonė vis dar trendingė, kaip? O pagal Curtis James Jackson trečiojo, dar geriau žinomo kaip 50 Cent, atliekamą kūrinį. Pažiūrim. Pažiūrim. Travolta, mano dvasinis gyvūnas. Kaip gali nemėgti tų judesiukų? Toks patinka tik dėl to, kad jūs beveik to paties amžiaus. Eina prie kitos naujienos. Dabar trumpam keliamės į Jungtinę karalystę. Ne, apie šitą aš tikrai reportažo nedarysiu. Iš kurios mus pasiekė videoklipas sulaukęs labai daug pripažinimo Reddit'e ir sparčiai išplėtęs kitose socialinės medijos terpėse. Klipe netyčiomis prigauti du vyriškiai karštą pavasario dieną nusprendė išsimaudyti Temzės upėje, kai vyksta kažkas, na gal pavadinkime netikėto. Pamininkai, sakiau, kad Travolta yra mano dvasios gyvūnas. Aš tau kas žuvis, tu tai prieš 20 sekundžių sakei, aišku, kad pamenu. Bičas filmavęs šitas maudynės yra mano dvasios gyvūnas. Šiandienos STT žinias ir užbaigsime Didžiojoje Britanijoje. Na kaip, beveik galima taip sakyti. YouTube'as turi tokias žymes gyvasis šiukšliadėžės kaip LA Beast. Ar Shoe Nice. Camp on time. Go. Telšių rajonas turi garsiąją Stanislavą, kuri valgydama smėlį nuskambėjo per visą pasaulį. Va. Va, skane. Aš tikiuosi, kad dar turi. Googlinau, tai nieko neradau. Tikiuosi, Stanislava dar gyva. O viena didžiausių ir labiausiai Lietuvos emigrantų pamėgtų uždarų Lietuvos Facebook grupių Savas Kampas visai neseniai susirado savo herojų. Šanchajaus karaliumi save praminęs Laurynas Dekanidzė socialiniuose tinkluose dar geriau žinomas kaip Laurynas Maybach pritraukė tūkstančių žiūrovų minėtoje grupėje gyvomis vaizdo transliacijomis, kurių metu jisai negaliu patikėti, kad tai turėsiu pasakyti. Per nosį traukė cukrų, druską ar kaip naujausioje savo transliacijoje grietinę. Grietinę niukinį. Followingit mano. Gerai, viskas, man užteks. Viso gerai. Ne, nupalauk, mes dar nebaigėm. Laurynas taip pat mėgsta pasipuikuoti turys 140 eurų. Spustelkite patinka ir prenumeruokite šį kanalą, jeigu ir jūs manote, jog žmonija prarado visas viltis į sveiką protą. Tai turbūt tik laiko klausimas, kada Stašaitytė jį pasikviesi savo laidą. Atsiprašau, laiko klausimas yra, kada bus papublikuota jau nufilmuota laida. Žinias žinoma užbaigsime orais. Taigi, Pauliau, kokie orai mūsų laukia kitą savaitę? Bus normaliai. Ačiū, Pauliau. Dėkojame jums uždėmesi, mėly žiūrovai, ir susitiksime jau kitoje STT laidoje. Tu galvoji, tau kas nors leis antrą laidą po šito daryti? Tai aišku, kad ne. Davai, pakokis greičiau varom alus. Įdomu, čia scenarijus kažkokia šizofrenija.
Visą laiką su siena šneku.